Lietuvos krepšinio lyga kartu su federacija užsimojo pažaboti neleistinus, o kartais ir nelegalius kai kurių krepšinio agentų veiksmus. LKF meistriškumo komisijos pirmininko Šarūno Sakalausko teigimu, federacijos ir LKL atstovų susitikime priimti svarbus nutarimai dėl agentų veiklos skaidrumo. Didžiausia problema – agentų dėmesys labai jauniems žaidėjams. Susitikimo metu su Lietuvos krepšinio lygos vadovais pradėjom šnekėti su jais, ar jie mato tame problemą. Jie sako, mes taip pat gaunam iš klubų informaciją, kad yra problema agentų veikla, kuri nieko nereguliuojama yra. Praktiškai jie kovoja vienas su kitu, kuo greičiau prišnekinti vaiką. Ir tai nėra kalba, kad jie šnekintų 19-mečius, 20-mečius. Jie šnekina 13-14 metų vaikus. Ir teikdami netgi nebūtus dalykus, kad jie padės patekti į rinktinę, padės geresnės sąlygas iš krepšinio federacijos gauti, kas visiškai yra nesąmonė. Sakalauskui antrino ir LKF generalinis sekretorius Mindaugas Špokas. Visi agentus įsivaizduoja kaip geriausią trenerį, geriausią specialistą, bet taip nėra. Jis yra geriausias vadybininkas, čia kaip parduotuviai parduoti gerą daiktą. Ne visada tą gerą daiktą tau įdeda, bet jeigu vėl atvirkštinis variantas, kad tu esi geresnis, negu tu iš tikrųjų esi ir tau prišneka tas žmogus, tai kartais, kai tau kažko nepasiseka pasiekti, tas žmogus kažkaip greitai dingsta, nes jam tu esi vienas iš 10 ar ten daugiau, nes jų klientų yra ratas didžiulis. Ir jų tikslas, kuo greičiau užmėgšti meškerį. Ir jų ta konkurencija nuėjo iki tokių absurdiškų dalykų, kad girdim ir 12 ir 13 metų vaikus, o iš tikrųjų ne vaikus, o tėvus, pradeda supti iš toli. Neseniai profesionalaus krepšininko karjera baigęs, o dabar daug su Žalgirio jaunimu dirbantis Robertas Jevtokas prisimena. Kontraktą su pirmuoju agentu pats pasirašė jau sulaukęs pilnametystės. Oficialiai gal pasirašiau su agentu, kai grįžau iš Amerikos, tai čia buvo 19 gal metų. Tai jau subrendęs žaidėjas? Taip, nu, sakykime, iš dalies, kai dabar žiūri, tai nebuvai subrendęs, bet tada jau galvoju, kad labai. Vėlgi, agentas agentui nelygus, sakykime, taip. Yra, kaip sakau, geri agentai ir yra blogi agentai. Blogi tie, kurie daug prižada, kad tik tais pasimt žaidėją. To pasakoj, jisai kažkiek nustojo tobulėti žaidėjas, kadangi jis jau tiki, kad pasiekęs aukštą lygį. Ir gal tas jų blaškimasis, nesusikūpimas į sportą labiau, o galvojimas, kurie čia žais ir kiek uždirbs, tas duoda tokią neigiamą įtaką. Agentas iki 18 metų neturi teisės kontaktuoti su krepšininku be trenerio ir sporto mokyklos žinios. Jie šitą žino, tas yra FIBO nuostatose parašyta. Bet žinodami, kad jeigu kreipsis į trenerį, kreipsis į sporto mokyklą, tai sporto mokyklos ir trenerio gali būti kitokia nuomonė. Jinai pagrįsta darbo patirtimi ir nesutaps su agentų nuomonė. Todėl jie šito vengia ir eina tiesiogiu keliu ir žadėdami tai, ko jie ne visada gali ištesėti. Kai nėra aiškių taisyklių, tai visi žaidžia kaip kas nori. Mūsų tikslas, kad iki 18 metų vaikai neturėtų sąlyčio su agentais, pasikliautų turbūt treneriais ir patys savimi, nes reikia daug dirbti. Ir kartais agentas padaro tą meškos paslaugą, nes turim ir daug pavyzdžių, kur tikrai agentai nieko nepadėjo ir tas vaikas, talentingas vaikas, nieko ir nepasiekė vien dėl to, kad ieškojo lengvesnių kelių. Robertas Jevtokas sako, kad Žalgirio klubas kartais sulaukia daugiau nei vieno agento, siūlančio tą patį nepilnametį krepšininką. Nors sutarčių su agentais jaunuoliai pasirašyti negali, tai netrukdo agentams dirbti su nepilnamečiais. Keisčiausia būna, kai tą patį žaidėją siūlo 2-3 agentai ir realiai žaidėjasgi negali turėti pasirašęs nei su vienu agentu sutarties. Iš dalies aš manau, kad jie ir nėra pasirašę, kadangi klubai, kai ateina pas mus, jaunas žaidėjas, jisai tiesiog, manau, arba tėvai būna pasirašę sutartis, arba jie būna suderinę žodžių, nes šiaip aš nežinau, ar jie legaliai ir fiziškai būna pasirašę sutartis, nes aš tokių nematęs. Juos subalamutina, išblaško, prižada kalnus, duoda kažkokių paperką kėdais ar kažko dalykai ir jie nueina su jais, bet, kaip sakau, geriem tikrai agento nereikia.
LKF generalinis sekretorius Mindaugas Špokas įsitikinęs, geresnių sąlygų nei Lietuvoje svetur jauniesiems talentams nereikėtų tikėtis. Daugelis, kas matė Europos klubų sąlygas, tą, ką turi šiai dienai Žalgiris, tą, ką turi ir kuria Rytas, ir tą, ką dabar turi Klaipėdos mokykla kartu su Klaipėdos Neptūnu, nėra tokių sąlygų net ir Rusijai. Nekalbu apie pinigus, aš kalbu apie sąlygas treniruočių procesui. Tai yra treneriai, at kad Žalgiris turi individualaus rengimo trenerį, turi programą jaunųjų talentų, tai yra dublerių komanda, ją reikia praeit. Ir tik tada eina tas kelias į viršų. Įsijungęs Facebooką iš karto pračekino LKL puslapį.